ties 49 laipsniais šiaurės platumos ir 19 laipsnių 5 minutės rytų ilgumos, pas mus Čiabovcuose nutiko kažkas neįtikėtino. Maika, svečias iš nežinomos planetos Gruna, sugeba daryti neįtikėtinus dalykus. Vaikščiojimas vandeniu jai vieni jukai, vaikščiojimas lubomis jai paprasčiau nei paprasta, bet labiausiai mus žavi, kad Maika gali skraidyti. Suaugusius tai kaip reikiant jaudrino, jie iškart susidomėjo Maika ir paskelbė itin svarbiu oficialiu asmeniu. O mums Maika išliko tiesiog draugu ir jai su mumis buvo labai gera. Čekoslovakijos televizija Bratislava pristato. Vaclavo Pavelo Borovičkos ir Františko Vilčiko filmą. Nužengusi iš dangaus. Scenarijos autorė Eva Krivankova. 7 serija. Sekretorius. Šnipo lagaminas. Thank you.
Regis kažkam jau stogas pavažiavo. Lyduška, pasistengit, kad jūsų leksikonas atitiktų mūsų laikraščio statusą. Vakar netikėtai nusileido pasiuntiniai iš Gurūno planetos. Atvykite nedelsiant taškas Valko Čebausas. Na, ką aš jums sakiau? Valko čia pokštoje. Bet jis niekada nejokauja. Net ir mokykloje jis buvo per virš rimtuolis. Iškvieskite mani į viešbutį Čebausiuose. Gadnaras, saliut. Taip, taip, gavau, tik nieko nesupratau. Ką? Viešbutyje? Ir kaip gi atrodo? Plika, žalios ausis, trys kojos, ne? Įprastai? Tai stebėtina. Ką, transliuoja per televiziją? Pati, be įrangos? Tikiuosi, tai pokštas. Baigit čia šaudytis vėjais. Tai juk sensacija. Tikra sensacija. Taip, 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 varau, nedelsiant. Lytka, pasakyk seniui, kad manęs poro dienelių nebus. Aš skamtelsiu jam. Ir niekam nežodėliu, to aišku. Gana, nutiko nereali sensacija. Sveiki, studija. Tave, Bogušai. Klausau, Latsko. Kas? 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 Tuoj pat atbėgu. Juro, pavadok mane. Labą dieną, sveiki gyvi. Tu ką, aklas? Atleiskite skubu, vos nesutraiškiai paprasto piliečio. O ką šiandieną neskuba? Ir lakioti išdegus akis visai nebūtina. Klausyk, laiko turi? O jeigu ir turiu, tai apie ką gi mes kalbėsimės? Tai ateini? Na ko spirgi čia? Ten ateivis iš kosmoso. Gali būt, bet ar tai toli? Ne, čia bausiuose, viešbučio vonioj. Kažkoks tai tritonas ar undinė, nežinau. Fotiką turi? O kas čia pagal tave, bižuterija gal? T.
Taip. Važiuojam greičiau. Kas nutiko? Neklauski, prietelį, geriau neklausinėk. Sėskis, važiuojam į oro uostą, paskui link Tatrų ir neprotestuok, senas pridylas, sės greičiau, to sakoma. Jūs ką išprotėjot? Nusileido ateivi iš kitos planetos. Bogušai, pasakyk jam, kiek jį turi kojų? Daug. Rimtai? Tada jį ne moteris. Palauk. Jei pas ką nors daugiau nei keturias kojas vadinas, tai jau vabzdys? Niekur aš jos nevažiuosiu, dėl kažkokio tai jau būno. Poryt aš turiu skristi į Paryžių. Palauk, poryt bus poryt, o šiandien yra šiandien. Vykri tik judinki senė, o tai dar išvanios ištrauks kamštelį ir mūsų damutė nusikanizuos velniop. O žiaunas jį turi? Iš kurgi mes galim žinoti? Pamatysim, kai ten pateksim. Žodžiu, tau niekas nieko nesakė, aišku? Na kaipgi, viršininkė, aišku. Oi, tik nesikalinėk, žmogelį, ir apskritai esi toks suknisas stabdys, kad nervai nelaiko. Į oro uostą, kulkite. Dėmesio. Svarbus pranešimas. Vidurinės mokyklos moksleiviai. Nedelsiant privalot atvykti prie viešbučio, pasipuošę tautiniais kostiumais. Kartojame, vidurinės mokyklos moksleiviai, nedelsiant turit atvykti prie viešbučio apsirengę tautiniais kostiumais. Alio, taip, čia, jinai čia. Taip, čia, alio, čia. Čia, eikit šikti, ble. Krivašova, nesu nieko manęs, nesunginėkite, po šims. Šitaip antraip aš išpratėsiu po šims gegučio. Būkit pagarbintas. Kas čia dabar per cirkas? Prašau, praeikite. Kas įleido šios vaikius čionais? Tai mūsų jaunusios manekenės, ponė direktoriu. O, manekenės, čia pas mus nemadu šau, tu štai jau išeikite. Na, ko jūs tumdojtės dabar? Kas čia vyksta dabar? Dinkit, pasakiau. Ponė direktoriu, tai aš paprašiau juos atvykti, nereikia. Pakaks. Mados dizainerė iš Tichova. O tai labai garsus dizaineris, grivniažas. Taip gaunas, kad aš čia jau kaip ir pašalinis. Manęs jau niekas nieko nebeciklausė. Na, nepristatinėsim jo žurnalistams su savo šitais kudrais. Jūs teisi, Krivašova, tai nepagydautina. Jūs įstamprotavote pagristai logiškai ir savarankiškai. Aprėdikite ją, dailiai aprenkite ir apskritai pasirūpinkite ją. Nesirūpinkit, ponė direktoriu, aš čia aš ne jums, o Krivašovai. Priglauskite po savo sparneliu, kad nesijaustų mergaitė. Na, šlaitėlė, tapkite į draugę, sekretorę. Juk jūs visą tai puikiai valdžiusi. Taip. Na, baikit jūs. Sveiki atvykę. Kur jinai? Kas atleiskit? Dvyliktame. Leiskit padėti. Sustokit. Durys užrakintos. Iš vidaus, gal jai kas nors nutiko? Raktą. Thank you.
Kompišai, tučto jau 212. Ne, palaukite. Aš pas nusileisiu. Užrakinti ir nieko neleisti. Kompišai, ką jūs vėl iškritė? Toji mergaitė pradingo. Taip, jūsų mergaitė kažkur išgaravo. Bet tai nemanoma, aš juk visą laiką buvau vietoje, nesitraukiu nei per žingsnį. Emiliuk, ar nematai, kur štai tokios mažos mergaitės, tokios gan keistos? Ne, nemačiau. Ji greičiausiai kažkur su vaikais. Kaip tai? Kad ji visą laiką su jais. O tu nežinai, kurie gali būti? Kurie? Anoji pusėj. Iš ten sklinda stipriausias signalas. Kompišai, privaryk automobilį. Tai reiškia, jog tu jau ne pirmą kartą žemėje. Mes jau lankėmės čia du kartus. Čia juokauji? Nežinau, kas yra juokas. Kas be ko. Iš kurgi. Jei būtume čia apsilankę, tai mokykloje apie jūs būtume mum pasakoję. Mes niekam nesirodydavome. Vadinasi, jūs galit būti įmatomi ir nematomi? Tai priklauso nuo prietaisų. Nesupyk, Maika, bet kartais sunku tave perprasti. Tenais nebus. Pavažiuokit atgal ir kairin. Jūs ką, apakote? Ar turite ten gyvūnų? Na, pavyzdžiui, kaip pas mus šunų. Mes neturime produktų. Tai šuo ar nėra produktas, o žmogaus draugas. Atsargiai, ponė direktoriau, čia kažkokia vėla ištemta. Aš jau prisiplojau, anksčiau reikėjo perspėti, kad vėla ištemta. Būčiau peržengęs, blin. Kodėl tik aš pats viską turiu numatyti po 100 vėlų? Ponė direktoriau, gal žinot, kur mano akiniai nukrito, ha? Jie jau čia. Tu privalėsi eiti su jais. Aš nieko neprivalau. Aš darau tik tai, kas man patinka. Na kaip jūs elgiate su mumis, mergyta auselė? Mano visas pasaulis laukia, jūs bėgiojate nuo mūsų. Ir turiu jums malonę staigmenėlę, kad jūs dėl nieko nebesijaudintumėt, prie jūsų nuolat budės. Marija Krivašova, jūsų asmeninė sekretorė. Jūsų paslaugoms. Nenoriu. Bet jums tiesiog būtina žmogaus pagalba, kuris puikiai orientuojasi mūsų pasaulį. Jūsų laukia susitikimai su žiniasklaida įvairūs interviu. O ko jums neįtinka mūsų Marija? Pernelyg didelė. Bet jums juk kažko vis vien juk reikia. Jei turit kokių pagidavimų, tiesiog ištarkite. Mes viską išpildysim. Štai jisai. Norit būtent jo? Taip.
Mes nieko neužlaikysim, pasveikinsim, padainuosim, įteiksim gėles ir tiek, viskas. Tenais niekam negalima užeiti. Kas tai pasakė? Sekretorius. Na, aš labai tyliai, o kur jisai? Viduj. Tada paprašykite jo, kad man skirtų trupinėlį laiko. Pasakykit, kad atsivedžiau vaikučių, mokytojas Gaidešas ir ansamblis iš Čiabalsų. Mes juk taip skubėjome ir laukiame jau visą pusvalandį. Ponas sekretoriau, minutėlė. O ką turi daryti tavo sekretorius? Turiu saugoti paslaptis nuo jų ar nuo tavęs? Sekretorius tai patarnautojas, kuris organizuoja susitikimą su žurnalistais ir kitus renginius institucijų interesams. Pone sekretoriau, už durų jūsų laukia mokytas Gaidušas su ansambliu. Na kągi, pažiūrėsim. Čiutko, ką tu čia veiki? Tu manęs net pažįsti, aš jau Gaidešas, tavo biologijos mokytojas, dabar juk mūdu abu atostogaujame. Ko pagidavote? Mes jau čia cielą pusvalandį laukiam, nesulaukiam kažkokį tai sekretorius. Sekretorius esu aš. Tu? Kaip tai, čia rimtai? Na tai valio, tuomet mes sutarsime, puiku. Gal galėtum pristatyti mus, Čiutko? Labai gaila, bet kadangi jūs iš anksto neužsiregistravote, teks palaukti bendroje eilėje. Na, Čiutko, tu negali tai pasielgti su manimi. Visi mes lygus. Aš jūs įtrauksiu sąrašą. Ir ateičiai aš ponas sekretorius. Aišku, ponas sekretoriau. Supratau, Čiutko. Tai tas pats tipas, kuris nerado tau laiko. Dabar ir jis tegu palaukia. 7 serijos pabaiga. Išvertė ir įgarsino LVB.